radijos. Vakar pagavau savo vyresnėlį Paulių besimasturbuojantį. Jis mane žiauriai liūdina mane, nes jisai liūdina Kristų ir ar jis, vat tu atsakyk, jisai pateks į pragarą už tai ar nepateks? Nes jisai galbūt ne pirmą kartą. Taip, jis keliaus tiesiai į pragarą. Ne, jis, galbūt jisai dar jaunas. Aišku, kad nekeliaus, durnas tu, viskas gi tvarkoji. Mes šiandien apie pragarą pakalbėsim, gerai, vat, pole, jau einam į eterį. Su jumis, Jėzaus radija. Sveiki, čia Jėzaus radijas ir aš, brolis Gailius, bei tėvas Pranciškus. Aleliuja, garbė Jėzui Kristui, mėly tikintieji. Šiandien mes pakalbėsime apie pragarą, iš tikrųjų mes papasakosime, kas tas pragaras iš tikrųjų yra. Taip, nes daug žmonių iš tiesų yra klaidingai susidarę nuomonę, kad pragaras yra tai ar kitai. Ir mes papasakosime jums tiksliai, kas yra pragaras, kodėl jo verta bijoti ir kodėl jūs nenorite į jį patekti. Taigi, pradėsime nuo to, kad pragare visą laiką temperatūra yra, nėra taip karšta, kaip žmonės gali pagalvoti, bet temperatūra yra išties labai nemaloni, tai yra 45 laipsniai ir visą laiką yra labai didelė drėgmė. Taip, bet kas keiščiausia, kad pragaro grindys, jos yra slidžios, yra ledas. Taip. Žmonės dažnai slysta, griūna. Tai yra paradoksas, užsigauna. Yra labai karšta, bet yra ledas. Visur ledas. Taip. Visi pragare vaikšto apsirengę trumpomis, kaip čia... Taip, trumpomis marškinėliais, trumpais marškinėliais, maikėmis, vadinamosiomis maikėmis, berankovių. Ir jos nesitampo, dėl to negalite netgi nusitempti, prisidengti savo gėdos. Taip, dar kalbant apie aprangą, tai kojinių pragarė taip pat nėra, visi vaikšto apsiavę senais batais. Taip, senais batais. Be raištelių, kurie vis smunka. Ir kojos tuose batose yra šlapios ir šaltos. Taip. Labai nemalonus jausmas. Ir visą laiką groja Wham, Last Christmas. Last Christmas. Ir visi žinome, kaip yra nemalonu klausytis jos prekybos centruose per kalėdas. O ten pragare Wham, Last Christmas groja nuolat. Pragare būna gimtadieniai, tačiau jie nebūna tokie linksmi kaip žemėje. Per gimtadienį vienam žmogui, tam, kurio gimtadienis, kiti turi dainuoti Happy Birthday to You daug kartų ir juos tuo metu plaka rimbais. Demonai plaka rimbais, taip. Negailestingai. Žmonės už tai nekenčia tavo gimtadienio, nes per taip. Tavęs vieno neplaka, o visus kitus visi plaka. Visi nekenčia tavo gimtadienio, visi nelaukia tavo taip. Gimtadienio, nėra stalų. Stalų nėra taip. Negali valgyti kažkur tai normaliai. Vienintelis dalykas, kuris yra pragare, tai yra taburetės, kurios yra įbetonuotos į grindis. Jų negalima nei pasislinkti, nei nieko. Jos yra be atlošų. Ir jeigu tu nori miegoti, tu turi miegoti ant taburetės. Visą laiką bandant užmigti, zyzė uodai palėjausis. Tas toksai, kur girdė tą tokį... Kaip bebūtų keista, yra televizija, bet rodo laidas tik tai su Cololo. Tik su Cololo, visos laidos su Cololo, bet jeigu jisai tau, tarkim, patinka, na, yra žmonių, nuodėmingų žmonių, kuriem patinka Cololo. Taip. Tuomet tave verčia žiūrėti Algimanto Čekuolio popietės visas įrašytas. Ir visą laiką į ką nors susitrenki alkūnę, tas toksai jausmas, kai susitrenki nervą alkūnėje. Ir tarsi elektra taip nukrečia. Elektra ir tu negali taip pajūti, toksai. Labai ir negali nieko, ir man skauda alkūnė, man skauda alkūnė. Ir visą laiką skauda alkūnė, aš tie užpakalį skauda alkūnė, tuoj čiaudėsiu, nečiaudėsiu, aš sirksiu, ir visą laiką tokia nuotaika. Labai nemalonus jausmas pragarė. Ir aš bent jau gal pažiūrėsiu televiziją, celolo, ne. Įsivaizduokit visą amžinybę. Ir karšta, gal eisiu pamiegosiu, tik ten taburetės galiu. Tai dar ne pabaiga. Tai dar toli gražu ne pabaiga. Vienintelis maistas, kurį gauni pragare, yra plėvelės nuo karšto pieno. Pragare gauni tik tai tų plėvelių, be pieno. Be pieniškos ribos, tik tai tas plėvelės turi. Gali dirbti, jeigu nori, tai yra pasirinkimas, tavo pasirinkimas, tu gali ridenti akmenį į nesibaigiantį kalną, arba rašyti komentarus į delfi.lt, tai yra antras užsiėmimas, kurį gali daryti. Negali skaityti straipsnių, gali tik tai rašyti komentarus. Pamatai pavadinimą straipsnio ir iš karto turi rašyti komentarą. Velniai vis bando tau kažką parduoti,
Tai yra visą laiką. Sako, come my friend, come my friend, tuo akcentu, come my friend, ir tempia už tos smaikės tavo. Come, please, bye, o tu pinigų neturi. Aš neturiu pinigų ir tu bandai jiems išaiškinti, kad tu neturi pinigų. Ne, come, you bye. Taip, nu, be abejo, nuo viso to skauda galvą pastoviai. Tai būtų toksai pragaras, tai būtų tokie, toks yra tas pragaras, tikrasis pragaras. Mes studijavome ilgai, dokumentais pagrįstas, faktais pagrįstas būtent pragaras. Taip, va, Pauliau, girdėjai, Pauliau Krikštaponi, girdėjai, jeigu tu nenustosi liūdinti Jėzaus ir toliau masturbuosi savo kambaryje, pakliūsi būtent į šį pragarą. Taigi čia aš, Jėzus, ir čia yra Jėzaus radijas. Pauliui? Žinutį perdavėjai. Nu, aš liepiau klausytis jam šiandien radijo, kad... O tu durnas. Tu dabar žinai, ką jam padarys vaikai mokykloje. Ne. Ar tu galvoji, pragaras blogai?